gimtadienį, užsisakiau gimtadienį. Raudona, graži, kaip tik man. Aisis Alasu turi kasmetinę fotosesiją, kurią organizuoja Lietuvos moterų krepšinio lyga kartu su savo partneriais Kauno kolegija. Noriu labai padėkoti lygos vadovei Audrai Ginelevičinei, kad išlaiko tą liniją ir kasmet visas moterų lygos komandos pateikia profesionaliai ir aišku, paneliam padovanoja sparnus, nes šiandien matome, visos yra laimingos. Aišku, tos šypsenos, toksai prasiblaškimas po kasdienės treniruočių rutinos yra, manau, kažkiek naudingas komandai. Kiek sakė merginos, kad jų kare laukia irgi darbo salėje ir jums bus labai gaila tą visą savo grožį nuplauti. Tiesas atlabiausiai, jas dėl to ir pergyvena. Gražios merginos, jaunos, sulaikiškos. Tik tai reikia iš jūsų, kaip veisų, kaip jūs dabar šiandien atrodo. Būtų nuostabus orientas. Pergalė pasiekta, važiuojam toliau. Tai noriu padėkoti Inchcape Motors vadovui Dariu Armonui, kuris sutiko bendarbiauti su mūsų klubu. Ir norim tiesiog pakeisti aplinką, padaryti tą fotosesiją, aišku, kiek įmanoma įdomesnė ir parodyti paneliam galbūt ir tą pačią virtuvę įdomesnė automobilių rinkos ir panašiai. Mano būsimas vaikinas, va čia prisiektas, saugiai. Nu ką, važiuojam?